Šiandien žiniuose matysite. Taupant lėšas ir mažėjant studentų skaičiui, uždaromas vienas Šiaulių universiteto bendrabutis. Dizaineris Vilius Puronas žada nustebinti net keliais naujais metalo kūriniais. Šiauliuose pagamintas jubiliejinis 5-milijoninis dviratis. Labas vakaras, eterėje žinios. Šiemet Šiaulių universiteto bendrabučių kambariuose apsigyvens beveik 400 mažiau studentų nei pernai. Aukštosios mokyklos vadovai nutarė visai uždaryti vieną bendrabutį. Seniausias ir prašiausios būklės pirmasis universiteto bendrabutis šiemet liks tuščias. Studentai šiemet galės apsigyventi ne visuose Šiaulių universiteto bendrabučiuose. Seniausias ir prasčiausios būklės pirmasis universiteto bendrabutis bus uždarytas. Taip esą nutarta taupyti lėšas. Mat, aukštai mokyklai net 10 studijų programų nesurinkus minimalaus norinčių studijuoti skaičiaus, laikyti pustuštį bendrabutį finansiškai nenaudinga. Šiame bendrabutyje jau pernai buvo nenaudojami 2 aukštai. Šiemet visi būsimi pirmo kurso studentai pateikę prašymus galės apsigyventi Šiaulių universiteto bendrabučiuose. Nuo rudens juose apsigyvens 200 būsimų pirmakursių. Daugiausiai jų iš Šiaulių regiono, nors yra atvykstančių ir iš sostinės bei Klaipėdos. Šiaulių universiteto ūkio tarnybos vadovai teigia, kad bendrabučiai yra pakankamai geros būklės. Praėjusiais metais jie buvo renovuojami. Būklė dabar tikrai yra bendrabučių patenkinama, netgi sakyčiau, gal netgi gera. Nes praeitais metais mes padarėm antro bendrabučio prieškambarį ir tualeto arba, sakykime, sanhygienos mazgų visus remontus, tai viso bendrabučio, tai anksčiau buvom darę koridorių remontus, virtuvių remontus, tai ketvirtam bendrabutį ir taip yra naujesnis bendrabutis, vėliausiai pradėtas eksploatuoti, o trečias bendrabutis buvo ir taip patenkinamas būklės. Dėl lėšų trūkumo artimiausių metų jokie renovacijos darbai nenumatomi. Studentams bendrabučio kambario nuoma mėnesiui kainuoja nuo 106 iki 200 litų, priklausomai nuo to, kiek kambaryje gyvena žmonių. Jeigu studentas pageidautų naudotis internetu, už 4 metų studijų laikotarpį jam dar tektų papildomai sumokėti 800 litų. Kristina Jokšaitė, Zigmas Taražinskas, Šiaulių televizijos žinios. Gali būti, kad Šiauliai Europos krepšinio čempionatą pasitiks pasipuošę nauja didžiulė skulptūra. Gigantiška daugiau kaip 8 metro aukščio krepšininką miestui dovanojo originalių idėjų nestokojantis dizaineris Vilius Puronas. Jei sutiks miesto valdžia naujasis jo kūrinys penktasis kėlinys, pasitiks ir galius ir sportininkus prie Šiaulių arenos. Originaliomis idėjomis garsėjantis žinomas dizaineris, architektas, kultūros istorikas, visuomenės veikėjas, buvęs vyriausias miesto dailininkas Vilius Puronas ir vėl stebina miestą. Didžiulės lapės, gigantiško kardo bei rekordinės knygos autorius šį kart atiduoda duoklę sportui. Naujausias jo kūrinys – didžiulis, beveik 9 metrų krepšininkas į dangų iškėlęs kamuolį. Kiek nustebina tai, jog sportininką autorius vaizduoja vilkinti ne aikštelėje įprastus drabužius, o kostiumą. Tačiau Vilius Puronas sako, kad čia ir yra svarbiausia detalė, paaiškinanti tikrąjį skulptūros pavadinimą. Mat, krepšininkų milžinas pakrikštytas tik pradžioje. O jo tikrasis pavadinimas yra penktasis kėlinys. Kodėl penktasis, visi klausia? Pasirodo, krepšininkai žaidžia 4 kėlinius, prakaituoti ten su triusikais ir taip toliau. Po to jie visi eina po tų rungtynių į dušą, nusimaudo, apsirengia kostiumais ir abi komandos tik kovoja priešininkai, kaip draugai eina kartu į knaipę. Ir tas momentas vadinasi penktasis kėlinys. Juk faktiškai dėl to mes ir sportuojam, kad visi būtumėm ir sveiki, ir visi būtumėm draugiški. Vilius Puronas pasakoja, kad krepšininkas turės net širdį. Joje, specialioje nerudijančio plieno kapsulėje, ruošiamasi palikti svarbią žinią ateities kartoms. Autorius svarsto, kad kada nors, galbūt net po kelių šimtmečių, kai skulptūrą reikės perkelti ar nuversti, žmonės maloniai nusteps, radę žinutę iš praeities. Esam paruošę kapsulę. Ir širdį. Kas toj kapsulį ir kas širdį bus, mes nežinom. Ir niekas pasaulį dar kol kas nežino, bet laiko dar turim. Nu ir dar vieną tokią paslaptį noriu pasakyti. Jeigu išeis, tai mūsų spaustuvininkai Šiaulių ruošiasi įdėti 7 Šiaulių istorijos tomus. Reiškia, beveik
3000 puslapių, kur vaidenasi Šiauliuose, kokie atsitikimai buvo, aišku, ir istorijos, ir mūsų kruvinoji praeitis, ir kartu ir mūsų biurokratijos triumfas. Daug įdomių dalykų galima bus pamatyti, bet tik ne dabar, už 200 metų. Skulptūrą penktasis kėlinys autorius norėtų pastatyti prie Šiaulių arenos, kad jis sveikintų atvyksiančius krepšininkus ir sirgalius. Vilius Poronas svarsto, kad gigantiškas krepšininkas liks originaliu Šiaulių sporto pasaulio simboliu ir pasibaigus Europos krepšinio čempionatui. Arenos generalinis direktorius mano, kad tokia nuotaikinga skulptūra galėtų vaizduoti nebūtinai krepšininką. Tai gali būti bet koks sportininkas ar net sirgalius vienijantis sporto aistruolius. Tačiau ar skulptūra tikrai stovės šalia arenos, kol kas nėra tvirtai apsispręsta. Aš manau, kad galbūt nebus vien mano sprendimas priimti. Tai turėtų kažkaip tai galbūt daugiau nuomonių būti ir miesto valdžios, ir visų kitų žmonių, sakykim. Bet šiaip mano nuomonės menė, tai kad man tai visai mielas, kodėlgi ne. Vietoje nenustikstantis Vilius Poronas miestui paruošė ir dar keletą staigmenų. Netrukus vieno miesto daugiabučių kieme bus pastatytas paminklas gyventojų mylėtam benamiam šuneliui, pakliuvusiam po automobilio ratais. Mišrūnė pavadinta Murzytė visus namo gyventojus palydėdavo ir sutikdavo grįžtančius iš darbo. Dar vienas šmaikštus ir netikėtas Vilius Purono kūrinys – štai šis kiaušinis, iš kurio išsiris – šitas bakalauras, ką tik baigęs studijas. Kur įsikurs šis kūrinys, kol kas autorius neapsisprendė, tačiau svarsto, jog jis galėtų papuošti vieno iš universiteto fakultetų kiemą. Viktorija Grušaitė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinių. Jau aiškus visi pretendentai į Šiaulių miesto garbės piliečio vardą. Iš viso pateiktos 6 kandidatūros. Dabar komisija laukia šiauliečių atsiliepimų. Kam atiteks garbingas titulas, paaiškės kitą savaitę po miesto tarybos posėdžio. Šią savaitę jau baigėsi paraiškų priėmimas dėl Šiaulių miesto garbės piliečio vardo suteikimo. Jau aiškus visi kandidatai. Tai šachmatų didmeistrė Viktorija Čmilytė, politinis tremtinys Šiaulių miesto politinis ir visuomenės veikėjas Česlovas Dirkė, akordeono pedagogė ne viena talentinga muzika išugdžiusi metų šiaulietė Marytė Markevičienė, garsus šalies operos solistas Virgilijus Noreika, Respublikinės Šiaulių ligoninės vadovas Petras Simavičius. Taip pat garbės piliečių vardą jau po mirties siūloma suteikti ir Jonui Samalioniui, Šiaulių dailės mokyklos įkūrėjui. Dabar komisija laukia šiauliečių atsiliepimų. Savo nuomonę, kas yra verčiausias garbingų regalijų, Šiaulių miesto gyventojai gali pateikti komisijai elektroniniu paštu iki rugpjūčio 22 dienos 12 valandos. Kuriam iš 6 kandidatų šiemet bus suteiktas garbės piliečio vardas, rugpjūčio 25 dieną spręs Šiaulių miesto tarybos nariai. Regalijos tradiciškai bus įteiktos per miesto gimtadienį, rugsėjo 2-ąją, iškilmingo tarybos posėdžio metu. Viktorija Grušaitė, Šiaulių televizijos žinios. Viena didžiausių ir moderniausių dviračių gamyklų Europoje sėkmingai plėtoja savo verslą jau 60-mečius. Šiauliuose įsikūrusi įmonė Baltic Vairas šiandien pagamino jubiliejinį 5-milijoninį dviratį. Šiauliuose įsikūrusi vienas stambiausių dviračių gamyklų Europoje mini jubiliejinį įvykį. Nuo konvejerio nuriedėjo 5-milijoninis bendrovės Baltic Vairas pagamintas dviratis. Specialaus dizaino aukso spalvos jubiliejinį dviratį plojimais pasitiko įmonės darbuotojai ir vadovai, miesto valdžios ir verslo atstovai. Pirmasis jubiliejinį dviratį ryžos išbandyti Šiaulių miesto meras Justinas Sartauskas. Šiemet įmoniai tai ne vienintelė jubiliejinė sukaktis, bendrovė šiemet švenčia savo veiklos 60-metį. Mes didžiojame šitas ilgas tradicijas 60 metų. Šitas yra pagrindas, ant kur mes visti mūsų verslas po privatizavimo 93 metų. Vadovo Dirko Cviko teigimu įmonė ėmėsi naujos verslo strategijos. Panašu, kad jį pasiteisino. Šiemet pagaminta mažiau dviračių nei pernai. Tačiau skaičiuojama, kad apyvarta net 5 milijonais litų didesnė. Mes orientuojam į brangesnį dviračių. Kaip anksčiau, mums kiekis buvo labai svarbu, šiai momentai
mes orientuojam į brangesnis segmentas, ant sąskaitą, kad mes kiekį sumažinsim, bet bendras mes padidinsim apyvartą. Kasmet pagaminanti apie 500 000 dviračių, Šiaulių įmonė didžiąją jų dalį eksportuoja į užsienio šalis. Pastaruoju metu čia daugiausiai pagaminama miesto ir kelioninių dviračių. Nors įmonėje kasmet vis labiau progresuoja, darbuotojai tikina prie naujovių greitai prisitaikantys. Technologijos tai labai ryškiai pasikeitė ir, kaip sakant, pačio dviračio tam modernizavimas yra žymiai pakilęs. Anksčiau buvo tik tais vienos pavaros, ereliukai, rambinai, kregždutės. O dabar, kaip minėjo mūsų vadovas, jeigu paminat, darome iki 3000 tų įvairiausių modifikacijų. Jau kitą metą Šiaulių bendrovė Baltic Vairas ketina gaminti dviračius su elektriniais varikliais. Tokie dviračiai sudarys beveik 10% visos produkcijos. Aina Valčiukaitė, Silva Šimkevičienė, Zigmas Staražinskas, Šiaulių televizijos žinios. Tai buvo viso žinios šiandien. Toliau laidoje kriminalai, sportas ir orai. Įdomaus savaitgalio. Labas vakaras, metas kultūros naujienoms. Šalis neteko garsaus menininko. Vakar neįveikęs sunkios ligos, eidamas 70-uosius metus, mirė žinomas vienas labiausiai gerbiamų Šiaulių dailininkų, grafikas ir poetas, vyriausybinės premijos laureatas, ilgamečių Šiaulių meno lyderių tituluojamas Eduardas Juchnevičius. Šis iškilus autorius buvo autoritetas net kelioms menininkų kartoms. Jo darbų yra įsigiję Lietuvos, Lenkijos, Vengrijos, Italijos, Jungtinių Amerikos valstijų Austrijos muziejai, galerijos bei kolekcininkai. Eduardas Juchnevičius visuomet laikytas neabejotinų meno lyderių Šiauliuose. 1971-aisiais mūsų mieste jis įkūrė pogrindžio teatrą. Čia burdavėsi dailininkai ir aktoriai diskutuodavo, skaitydavo poeziją, sulaukdavo garsiausių meno pasaulio asmenybių dėmesio. Eduardas Juchnevičius yra pastatęs pjesę, kuri sėkmingai suvaidinta dailininkų namuose. Per savo kūrybos laikotarpį autorius yra dalyvavęs daugiau kaip 500 grupinių ir surengęs kelias dešimtis personalinių parodų. Paskutinė retrospektyvinė Eduardo Juchnevičiaus paroda pristatyta 2010-aisiais gegužę Laiptų galerijoje. Velionis pašarvotas laidojimo namuose Dvaro gatvėje. Čia su Velioniu galima atsisveikinti iki rytojaus 14 valandos. Iškilus menininkas bus laidojamas Ginkūnų kapinėse. Tęsiame kultūros rubriką. Šiauliuose sėkmingai greunamas mitas, kad grafika kiek primiršta dailės šaka. 10 dienų mūsų mieste vykęs tarptautinės grafikos pleneras jau baigėsi, tačiau jo dalyviai dar nepalieka mūsų miesto. Vakar pristatyti menininkų atsivežti seniau sukurti darbai. Kitą savaitę šiauliečiai išvys plenero metu sukurtus darbus. Antrą kartą mieste organizuotas tarptautinis grafikos pleneras Šiauliai – Saulės miestas – visada geras oras, skirtas Šiaulių miesto 775-mečiui, baigėsi. Jis uždaromas net dviem parodomis. Viena jų atidaryta vakar Šiaulių dailės galerijoje. Čia 16 menininkų iš Lenkijos, Baltarusijos, Latvijos ir Lietuvos pristatė bendrą parodą daugialypės kompozicijos. Joje plenero dalyvių atsivežti, anksčiau sukurti darbai. Parodos kuratoriaus tikinimu, joje kiekvienas autorius tarsi prisistato, trumpai reprezentuoja savo stilistiką, charakteringą kūrybos braižą. Tuo tarpu plenero metu per 10 dienų sukurti darbai bus pristatyti kitą savaitę, penktadienį, galerijoje Laiptai. Plenero organizatoriaus, Šiaulių universiteto menų fakulteto dekano, žinomo grafiko Vaidoto Janulio manimu, kolekcija žiūrovams tikrai turėtų būti įdomi ir netikėta. Mat čia bus galima išvysti skirtingų formų, pačia įvairiausia technika atliktų kūrinių. Juolab, kad šiais metais menininkams buvo pasiūlytas ir savotiškas žaidimas – kurti ant drobės roletų. Taigi, kai kurių plenero dalyvių darbo rezultatais bus galima ne tik grožėtis, bet ir pritaikyti juos praktiškai. Kaip ir po pirmojo tarptautinio grafikos plenero, šiemet dalyvių kūryba taip pat planuojama įamžinti albume. Viktorija Grušaitė, Zigmas Staražinskas, Šiaulių televizijos žinios.
O dabar kviečiu susipažinti su artimiausiais renginiais. Rytoj rugpjūčio 20 dieną 21 valandą Tytuvėnų vienuolyno ansamblyje skambės 8-ojo tarptautinio Tytuvėnų vasaros festivalio pabaigos koncertas. Dalyvauja arfininkė Aistė Baliunytė, Ignas Misiūra, Lietuvos kamerinis orkestras ir svečias iš Švedijos fleitos virtuozas dirigentas Robertas Šervenikas. Taip pat rytoj esate kviečiami į Radviliškio miesto šventę 444-ąjį gimtadienį. Linksmybės prasidės 11 valandą, mugės atidarimu. Taip pat 11 valandą prasidės paplūdimio tinklinio varžytuvės. Projektas Mano biblioteka pati šauniausia. 12 valandą vaikų valanda vaiduoklėdienis, amatų dirbtuvio atidarimas. 13 valandą šventės atidarimas, iškilminga Radviliškio miesto garbės piliečio regalijų įteikimo ceremonija, Radviliškio miesto gražiausių sodybų šeimininkų apdovanojimas. 14 valandą Latvių kultūros diena Radviliškyje, projekto Radviliškio Bauskės tarp kultūrinio bendradarbiavimo plėtra renginio atidarimas. 14 valandą 30 minučių Latvių tradicinės kultūros pristatymas. 15 valandą veteranų vyrų ir moterų krepšinio komandų varžybos. Nuo 17 valandos dokumentinio kino festivalis Petro Abukevičiaus žalesis kino festivalis. 19 valandą Bauskės rajono kolektyvų koncertas. 20 valandą Aleksandro Makejevo koncertas. 20 valandą 30 minučių Pauliaus Stalionio koncertas. 21 valandą 30 minučių grupės Biplan koncertas. 22 valandą 30 minučių Ugnies šou. Ir be 15:11 filmų festivalis Sidabrinių gervių naktys. 1 valandą nakties šventės pabaiga. Na, o rugpjūčio 23 dieną antradienį Šiaulių kultūros centras kviečia šiauliečius drauge paminėti Juodojo Kaspino dienos ir Baltijos kelio dieną. 17 valandą miesto katedroje bus aukojamos šventosios mišios, 18 valandą minėjimas kultūros centre. Dalyvauja tremtinių choras ir vokalinis ansamblis Vidurnaktį nežuvę. Bus rodomi dokumentiniai filmai iš Kulikausko archyvo. Šį vakar kultūros rubrikoje tiek. Pasimatysime pirmadienio žiniose. Gražaus vakaro. Įsileisk į savo kasdienybę tyrą prabangos spindulį. Kolje – originalūs juvelyrikos gaminiai ir graviravimas. Kolje – vestuvinių žiedų gamyba ir graviravimas. Telšių rajone Vertininkų kaimo laukuose po nepilnamečio vairuojamo traktoriaus priekabą nuvirto girtas 54 metų talkininkas. Nelaimė nutiko, kai vaikinas vežiojas grūdus trumpam sustabdė traktorius su priekaba. Kaip atėjo ir ant priekabos prikabinimo mechanizmo atsisėdo žemdirbiams talkinės vyriškis, vairuotojas nematė ir pradėjo važiuoti. Vyriškis griuvo ir atsidūrė po priekabos ratais. Išgirdęs riksmą vaikinas traktorių sustabdė. Sužeistasis išvežtas į ligoninę. Jam lūžė šonkauliai. Dėl nelaimės jaučiasi kaltas pats. 17-metis traktorininkas dirbo blaivus. Jis turi teisę vairuoti traktorių. Šiaulių rajono policija praneša, kad vyriškis įtariamas 33 metų Kužių gyventojos nužudimu surastas. Jo ieškota nuo savaitgalio. Vyriškis rastas negyvas atokioje sodyboje. Čia pat stovėjo ir jo automobilis buvo asmeniniai daiktai. Šeimos drama įvyko Kužiuose, statybininkų gatvės daugiabučio bute. Vyriškis mirtinai sužalojęs gyvenimo draugę išvažiavo automobiliu Audi. Motinai pagalbą iškvietė namie buvęs mažametis jos sūnus. Ligoninėje moteris mirė. Pareigūnai buvo paskelbę įtariamojo paiešką. Jo kūną sodyboje rado čia atvykęs šeimininkas. Didžiausių Baltijos šalyse dviračių lenktynių trasa vakar driekėsi per Šiaulius.
Beveik 100 dviratininkų iš įvairių pasaulio šalių varžėsi mūsų miesto gatvėse. Antrasis etapas sėkmingas buvo Latvijai. Pirmą vietą laimėjo ir taurę iškovojo latvis Indulis Bekmanis. Antras finišavo lietuvis Gediminas Kaupas. Trečiąją vietą užėmė estas. Ketvirtas finišavo Raimondas Rumšas. Pirmojo etapo nugalėtojas šiaulietis Gediminas Bagdonas antrajame etape užleido lyderio pozicijas ir finišavo septintas. Sportininko teigimu Šiauliuose laukė sudėtinga trasa. Prasidėjo atakos ir vėliau manęs nelabai norėjo paleisti, nes jau laimėjau du etapus ir kadangi Rumšas nuvažiavo, tikrai man jau kaip ir nebereikia dirbti. Yra vienas priekį iš mūsų, turėjo kitą dirbti, bet kitiem irgi nebuvo gal norą ar jau pavargę. Tiesiog taip ir gaus, kad nuvažiavimas. Tai aišku, šiam būtų buvo labai faina laimėti, bet tai gaus kaip gaus. Kalbintas šiaulietis dviratininkas tikino, kad lenktyniauti gimtajame mieste jam išties malonu. Čia susirinko ir palaikymo komanda. Būtent dėl to esą ir vertas stengtis. Visą laiką į namus grįžti yra smagu. Palaikymas čia daug, visur gatvėse pilna. Pavardas tik sako, Bagdonas pirmyną, tai stengiasi. Nu, šiandieną laimėjau dar du sprintus, užsivilksiu žalią maikį ir gerai bus. Pirmojo lenktynių etapo nugalėtojas šiaulietis Gediminas Bagdonas Šiauliuose finišavęs septintas neteko geltonų lyderio marškinėlių. Geltonieji marškinėliai atiteko antrąjį etapą laimėjusiam Latvijai Induliui Bekmaniui. Šiandien dviratininkai lenktyniauja Latvijoje. Trečiajame etape sportininkai važiuos iš Rygos į Siguldą. Paskutiniai etapai vyks šeštadienį Estijoje. Aina Valčiukaitė, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Kiekvienas žmogus myli mūsų žemę. Ypač mūsų durpių mišinius, sodui ir daržui. Rėkyva, mes padedame jums augti. Nuo 1947. Šeštadienį prognozuojami darganoti orai, daugelyje rajonų numatomas lietus, oro temperatūra naktį svyruos apie 12, dieną apie 18 laipsnių šilumos, vėjas vidutinio stiprumo pietvakarių krypčių. Sekmadienį orai kiek gerės, bus nepastoviai debesuota, palis jau tik nedaug kur. Naktį termometrai rodys apie 10, dieną apie 22 laipsnių šilumos, pūs vidutinio stiprumo šiaurės vakarų vėjas. Kitos savaitės pradžioje orai išliks panašūs, bus mažai debesuota, vietomis gali trumpai palyti. Oro temperatūra naktį apie 12, dieną apie 22 laipsnių šilumos. Vėjas silpnas pietvakarių krypčių.